Konstitucinis teismas pradėjo spręsti, ar gali dvigubą pilietybę turėti tie lietuviai, kurie gyventi į kitas ES ir NATO šalis išvyko po 90-ųjų kovo 11-osios, kai buvo atkurta Lietuvos nepriklausomybė. Dabar pilietybės įstatymas numato tik išimtis, tačiau Seimas nori, kad įstatymas būtų taikomas plačiau. Konstitucija yra aiškiai pasakyta, kad įstatymo numatytais atvejais dviguba pilietybė yra galima. Tačiau konstituciniai teisininkai dar 92 metais susėdė, ėmė tą atskirą atvejį traktuoti kaip išimtinį. Pataisų iniciatoriai sako, kad teisė į dvigubą pilietybę kasmet vis labiau emigruojančiai lietuvių tautai yra būtina. Ypač tai aktualu Didžiosios Britanijos lietuviams, kurie su nerimu laukia Brexit proceso pabaigos. Kadangi pasikeitusi geopolitinė situacija ir Didžiajai Britanijai nusprendus išstoti iš Europos Sąjungos, Jungtinėje karalystėje gyvenantis lietuviai ties nežinia, kadangi nežino, kaip po pusantrų metų pasikeis mūsų sąlygos ir mūsų statusas gyvenančia Jungtinėse karalystės. Dėl to daugelis lietuvių įvykus referendumui puolė tvarkyti dokumentus ir juos ruošti gauti nuolatinio gyventojo statusui, nes tai užtikrintų tam tikras geresnės sąlygas pirkti nekilnojamą turtą, taip pat ir vaikam besimokant, mokant už studijas, taip pat ir gaunant darbą ir dirbant čia. Laukti laiko nėra. Šiuo metu daugybė mūsų piliečių Britanijoje, apie 80% pildo paraiškas rezidento statusui arba Britanijos pilietybei. Tai praras dar 200 tūkstančių, na nežinau, mes tikrai nesam tokie turtingi. Jau 15 metų iš eilės mes esam labiausiai migruojanti valstybė Europos Sąjungoje. Konstitucinės teisės ekspertai kartoja, kad vienintelis kelias dvigubai pilietybei referendumu keisti šalies konstituciją. Jeigu Seimo nariai bandytų apeiti šiuo atveju konstituciją ir įstatymu išplėsti dvigubą pilietybę, jie paneigtų tos įgaliojimus, kurį tauta pasiliko tik savo. Tik referendumu galima pakeisti pirmą skirsnį ir 12 straipsnį. Tai Seimo nariai negali viršyti jiems suteiktų įgaliojimų ir visas Seimas negali viršyti jiems suteiktų įgaliojimų. Šitas klausimas ir pernelyg svarbus, kad jį galima būtų spręsti įstatymu. Ir Konstitucinis teismas tai bent 3 kartus yra pasakęs. Keisti konstituciją referendumų misija ne iš lengvųjų. Mat, sėkmingam referendumui reikia daugiau nei pusės piliečių pritarimo, o tai yra daugiau nei milijonas balsų. Jeigu jisai laikysis pozicijos ir bus priimta įvertinus ir pasikeitus aplinkybės, kad galimas tik tai referendumas, tai reikės susitelkti ir organizuoti referendumą. Jeigu jisai vyktų ne vieną dieną, jeigu mes įdėtumėm daug pastangų, jisai taptų realiu, bet jis neturi būti tipiškas, neturėtų būti vienos dienos ir sutapatinimas su kažkokiais rinkimais jis turėtų būti, bet tik jis turi būti ilgesnis. O kodėl? Nes 50% visų Lietuvos gyventojų surinkti į rinkimus yra ne taip paprasta. Manau, kad daugelis mielai turėtų dvi pilietybės, nes dabar turi žmonės dažniausiai rinktis. Manau, kad taip, kai šitaip žmonės bėga, tai geriau, kad jie tegu turi dvigubą pilietybę, kokį jie ten be išvyksta, kad jie vis dėlto nors dalis grįžtų. Nežinoma. Kodėl? Nu, paprastai, kaip gali tarnauti dviem šeimininkam vienu metu. Galų gale, jeigu kiltų kažkoks, tai, sakykim, konfliktas, jo. Taip, kuriai pusėje atstovautum? Žinokit, aš leisiu tos du pusus. Vis dėlto jie gyvena kaip ir svetimoje teritorijoje. Iš vienos pusės jie ir moka mokesčius tai kitai valstybei. Ir savo darbą užsidirba teisę. Į teisės, kurias turi to šalies piliečiai. Bet tai palikti savus, kad galėtų grįžti vaikai, kad galėtų grįžti. Ar pasas pilietį daro piliečių? Ką? Klausykit, jeigu jis gali ir 100 pasų turėti, bet jeigu jis nenori būti lietuvių, tai jis nebus lietuvių, tiesa. Bet galų gale, jeigu jis yra lietuvis, kam jam 10 pasų? Jis nemoka mokesčių, nieko nedaro, jam daug. Jis daleiskim Kanadoje gyvena, ar Amerika, ar kažkur tai. Už ką jam pilietybė? Daug lietuvių išvažiuoja, tai geriau dvigubą pilietybę negu jokios, negu ją prarasti iš vis. Vien pernai dėl emigracijos Lietuva neteko apie 50 tūkstančių gyventojų. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.